Avinas. Būsite jautrus kitų žmonių poreikiams. Bus lengva atidėti savo reikalus ir skirti laiką kitiems. Visgi kantrybės gali pristikti bendraujant su artimaisiais. Bandykite rasti pozityvių būdų išlieti savo energiją. Jautis. Būsite kiek jautresnis ir labiau pažeidžiamas nei paprastai. Pasistenkite nevarginti savęs globalinėmis problemomis, gyvenkite tik čia ir dabar. Senas geras bičiulis tikriausiai sugebėtų pagelbėti jums įsipainioti iš pinklių, kurias pats sau esate paspendęs. Dvyniai. Būsite kompanijos siela, bet labai skausmingai reaguosite į neigiamus atsakymus, ypač asmeninio pobūdžio. Didėja tikimybė, kad paaštrės chroniškas nervinio pobūdžio susirgymas. Dieną sėkmingesnė laikys verslininkai ir prekybininkai. Vėžys. Būsite kupini geriausių norų, gaila, ne visi jums atsakys tuo pačiu. Aplinkiniams gali atrodyti, kad per daug iš jų reikalaujate ar nenorite jų suprasti. Būtų protingiausia mažiau kreipti dėmesio į kitų nuotaikas ir daugiau laiko skirti poilsiui. Liūtas. Būsite kupini geriausių norų, gaila, ne visi jums atsakys tuo pačiu. Aplinkiniams gali atrodyti, kad per daug iš jų reikalaujate ar nenorite jų suprasti. Būtų protingiausia mažiau kreipti dėmesio į kitų nuotaikas. Mergelė. Būsite labai nepatenkintas, mat nesulaukėte pripažinimo už sunkų darbą, kurį dirbate. Galite pradėti abejoti, ar jūsų pastangos reikalingos. Jei pakentiesite, komplimentų už savo veiklą tikrai susilauksite, tad kol kas nepurkštaukite iš nekantrumo. Svarstyklės. Būsite labiau linkę išlaidauti, pirkti gražius daiktus, papuošalus. Jei esate moteris, labiau nei visuomet bus pagundų pirkti kosmetiką, gražius drabužius, papuošalus. Išties, šiuo metu pirkti daiktai bus gražūs ir elegantiški, jei tik nebuvo jums įpiršti. Skorpionas. Būsite labiau pažeidžiamas nei paprastai, todėl patartina mažiau bendrauti su žmonėmis, kurie gali jus įskaudinti. Nevarginkite savęs skrupulinga analize to, kas dabar vyksta. Apsiribokite paprasčiausių stebėjimų. Šaulys. Būsite labiau pažeidžiamas nei paprastai. Nesivarginkite bandydamas itin gilintis į situaciją ar ieškodamas subtilaus ir visus tenkinančio sprendimo. Apsiribokite paprasčiausių stebėjimų iš šalies. Ožiaragis. Būsite linkę be reikalo aiškinti santykius ar kaltinti aplinkinius, sutuoktinį, tuščiai įrodinėti savo teisumą. Bet jei liepsite sau nusišypsoti, net po patirtos nesėkmės greit atsigausite ir rasite išeitį. Labiau pamąstykite apie įspūdį, kurį paliekate žmonėms. Vandenis. Būsite linkę dramatizuoti. Susitikite su senais, gerais draugais, išsikalbėkite, tai padės nusiraminti. Nepalankus metas svarbioms finansinėms operacijoms. Tik draugams padėti neatsisakykite. Žuvys. Būsite linkę pasiduoti stiprioms emocijoms. Vyraus noras aktyviai ilsėtis, džiūgaujant ir besilinksminant, kodėlgi ne. Tačiau nepraraskite savitvardos ir nepamirškite svarbiausių savo pareigų. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.